Labas vakaras, mėly Lietuvos triatlono bendruomenės nariai. Sveikinuosi su jumis iš Veisiejų, nuostabus miestelis. Mes jau beveik pasiruošę, prašom, galite parodyti visos vėliavos, tranzito zoną, registraciją, viskas jau veikia. Mes jau paskutinius štrichus ruošiame rytdieną. Taigi, trumpas toks briefingas, pasirepetuoju prieš rytojaus briefingą, tai instruktažą lietuvių kalba turbūt būtų. Taigi, plaukime, vandens temperatūra šiandien yra 22 laipsniai, netgi šiek tiek daugiau, 22,1. Hidrokostiumai pagal mūsų nuostatus leidžiami iki 24 laipsnių, tai tikrai bus leidžiami, per naktį ko gero labiau nesušils ir atvėsti daug irgi neturėtų. Plaukime olimpinės distancijos lauks du ratai, išstartuosim tiesiai, pirmą raudoną burbulą apiplauksim po kairių pečių, plauksim iki tilto, tada pagal laikrodžio rodiklę palei dešinį petį aplenksim vieną geltoną būjų ir tuomet vieną geltoną būjų ir tuomet antrą geltoną būjų palei dešinį petį, palei laikrodžio rodiklę. Viskas vyksta, matome judėjimas. Išlipimas į krantą, apibėgsite vidui krante esantį kugelį ir antrą ratą lygiai tokį patį įveikę, baigsite plaukimo rungtį. Tuomet koridoriumi suformuotame iš stop juostų keliausite į tranzito zoną, pasiemate savo dviratį, išsistumėte iš tranzito zonos už mount line'o ir pradėta dviračių rungtį. Dviračių rungtį išvažiuojat pro žiedą, bus atitverta žiedo pusė ir pusė viena kelio eismo juosta mums, taigi pro žiedą ir į pirminį ir atgal grįšite šią raudoną juostą matome ir važiuosite tolin. Tada dviračių trasą persikeliam čia, prašom mano pasididinti. Dviračių trasa. Taip, pakilsit į kalniuką šiek tiek, suksim į dešinę, eismas ten bus uždarytas. Čia dėmesio pakeitimas, šito apendikso nebus. Ajajai, mane fiksuoja, palaukit ponas. Nesklandumai tęsim. Taigi, atvažiuosit ir keliausit tiesiai. Keliausit tiesiai, važiuosit iki galo, iki asfalto pabaigos. Čia lauks jūsų apsisukimas 180 laipsnių, atvažiuosite čia, čia bus dar vienas apsisukimas šitoj vietoj prie gaisrinės. Taigi pradėsite prie gaisrinės, bus apsisukimas suformuotas toks pats kaip ir čia, 180 laipsnių kampu. Taigi olimpinė distancija įveiks OD 4 laps. Keturi ratai ir po ketvirto rato įveikto tiesiai važiuosite tuo pačiu keliu, kuriuo atvažiavote, grįšite į tranzito zoną. Sakyk man, tai ant apsisukimo bus kažkokie žymekliai pažymėta? Ant apsisukimo žymekliai bus, bus žmonės, kurie fiksuos dalyvio numerius, kurie žmonės yra turintis teisėjų kategorijas ir turintis korteles geltonas ir raudonas, taigi galite gauti spėjimą arba baudą. Apie baudas šiek tiek vėliau. Taigi, keturi ratukai susukam tarp U-turn'o ir tada grįžtam atgal. Olimpiniai distancijai, sprinto distancijai 2 ratai, trifanui 1. Taip, kas toliau? Grįžtame iš dviračių rungties. Grįžtame iš dviračių rungties į tranzito zoną. Ir išbėgame, kaip parodyta čia, tokia pačia kryptimi. Tada jau bėgame palei ežerą, pro ten, kur bėgome po bėgimo. Palei ežerą bėgame, kertame tiltą ir iš žvejų gatvę ir tęsiame bėgimo rungtį. Bėgimo rungties schemos neturime, bet viskas bus labai aišku, sužymėta trasa, savanoriai visur stovės. Taigi bėgime laukia du ratai olimpinės distancijos po 5 km, o apsisukimas po pirmojo rato bus netoli finišo arkos. Matysime jį čia, kur dabar stovi futbolo vartai. Nu, šiek tiek galima matosi apsisukimas, kur geltoni kugeliai oranžiniai. Ten yra apsisukimas. Grįžtam.
Na tai ir tiek, kompresinės blauzinės leidžiamos, visi kiti bajeriai irgi leidžiami. Draudžiama draftinti, griežtai draudžiama. Piktybiškai pažeidžiančiam šitą taisyklę pažadame nuobaudas. Tai tos nedidelės nuobaudos yra minutė ar kelios minutės, kuriuom būsit sustabdyti, o didelės nuobaudos tai, kad būsit diskvalifikuoti iš visų varžybų Lietuvos triatlono taurės. Taigi būkit sąžiningi. To linksma gaida kaip nors nenori dar užbaigti? Linksma gaida, galiu pasidžiaugti, kad startuosite atskirai olimpinę distanciją sprinto ir trifan. Taigi mažiau bus jums panikos, grūsties ir mėsmalės plaukimo rungtyje. Saugesni būsite olimpinės distancijos visose trasose ir sprinto ir trifano. Ir manau, kad rytoj bus labai geras oras, šiek tiek galbūt karšta, bet nuo to tik bus geriau. Geros nakties, išsimiegokit ir nepramiegokit. Marijau. Ir dar ką, dvi kaimynių